Reikėjo apsispręsti ir visiems laikams atsisakyti svajonės, ar paversti ją apgailėtinų komercinių pokštų. Man siūlo išleisti mikčiojančios reperės albumą. Nusprendžiau sutelkti dėmesį į mokslus. Kodėlgi ne? Buvau su Jonu Piritos baseine. Neįsivaizduoju, kaip moteris į mane spoksojo. Pigus populiarumas. Kodėl pigus? Priešingai. Moterys žavisi vaikus prižiūrinčiais vyrais. O tu nepraleidi progos. Negerai. Aš visai nesiekiau pasirodyti. Tik sakau, kad žinotum. Kai prižiūrėsi Janą, galėsi tuo pasinaudoti. Pagalvosiu. Susitvarkysi su Janu, o tai? Bus smagu. Po ilgo laiko aš vėl naudingas. Senam žmogui veikla suteikia energijos. Puiku. Einu į paskutinį atrankos etapą ir esu tikras nervų kamuolys. Prašau į tai atsižvelgti. Beje, Moni, susitikau su mūsų santechniku verslo partneriu Ainu. Kas yra? Neverk. Siuvėjams sumokėta, kolekcija paruošta. Trūksta tik modelių. O tam reikės... Ką aš ką tik sakiau? Kad tu tikras nervų kamuolys? Būtent, santaupų neliesim, nerizikuosim prarasti namą ir įklimpti į skolas už elektrą. Gal surenkim išpardavimą? Namie daugybė nenaudojimų daiktų. Pasikalbėsiu su vyruku iš sendaikčių parduotuvės. Jis ateis atlikti vertinimo. Taip surinksime pinigų. Gerai sugalvojai, senuk. Tik baldų neparduokit. Egzaminuose turėtų būti daugiau įdomių užduočių. Kodėl vadovėliuose moterys visada vaizduojamos silpnos, o vyrai – kalnakasiai ir astronautai? Na ir kas? Jie nori paveikti mūsų pasąmonę. Nemanai, kad turėtume protestuoti? Carmen, tu kažkokia keista. Geriau keista nei kvaila. Labas! Kaip tavo kova? Tikras fiasko? Ne jūsų reikalas. Tai bent gangsterė. Iš kur jis sužinojo? Nežinau. Užjaučiu dėl konkurso. Nesvarbu, nusprendžiau išeiti. Man skambino prodiuseris, siūlo įrašyti albumą. Rimtai? Carmen? Ką? Paskambinsi mano tėčiui, įjungęs balso keitimo programą. Nusipirksim telefoną ir iš ankstinio mokėjimo SIM kortelę. Kaip jis pristatys pinigus? Veidus slėpsim po kaukėmis, nurodysim susitikimo vietą. Paprasta. Mano galva, pasielgiai labai negražiai, Karin. Iš pradžių flirtuoji, o paskui trenki durimis. Atleisk. Aš mačiau. Mačiau tuos žvilgsnius. Girdėjau, kokiu saldžiu tonu su manim kalbėjai. O dabar sakai, kad nieko nebuvo? Ką čia paistai? Tau netinka mano pasaulėžiūra? Nesuprantu. Paprasčiausiai nesuprantu. Žinoma, netinkamas laikas.
Tu psichologija. Pasakyk, ką man daryti, kad tave pamirščiau. Aš atletas, pratęs eiti iki galo, iki finišo. Toks elgesys nepriimtinas. Atleisk, suprantu, peržengiau ribą. Bet negaliu. Pažadėk, kad tokių dalykų daugiau nebus. Antraip turėsiu. Aš pasikeisiu. Labas, Ana. Eime? Šiandien negaliu. Kodėl? Turiu susitikti su prodiuseriu. Kokiu prodiuseriu? Nežinau, kažkokiu. Kuo jis vardu? Nežinau. Bet mano gyvenime vyksta ir didesnių nesąmonių, taigi nusprendžiu nueiti. Palydėsiu? Ką? Prisistatysiu tavo vadybininku, gausim tau pinigų. Kokių dar pinigų? Jei ne pinigų, tai bent pavalgysim sausainių. Nebejoju, kad ant stalo bus padėtas didelis dubuo. Kokių sausainių? Ką čia? Na, geime. Gerai. Maniau, tavęs nedomina papildomos pamokos. Kaip nors reikės išlaikyti egzaminus. Sėskis. Pasimk rašiklį. 26 puslapis. Janai, žaisk čia. Būk čia. O aš eisiu. Galėčiau įsidarbinti vaikų darželyje, būčiau puikus auklėtojas. Ką manai? Gerai sutariu su vaikais. O ir mano paties vaikiškumas taip nekristų į akis. O tu? Grįši į universitetą? Manau, turėčiau pasidalinti savo patirtimi su kitais. Jų galėjo baigtis kur kas blogiau. Gustavai, kalbi taip, lyg viskas jau būtų baigta. Leila. Jėzau. O tu manei, kad paimsi lagaminėlį ir viskas tuo baigsis? Ne. Lagaminėlį buvo laikrodis, obolys ir dubliniečiai. Toje knygoje buvo visi slaptažodžiai. Dideli pinigai. Atėjau jo atgauti. Mes jau nebeturim. Policija susprogdino vandens patranką. Jis sako tiesą. Manėm, kad jame bomba. Policija pasiėmė ir knygą. Tu ją atsiimsi. Kaip? Kaip? Atsitokėk. Tavo žaidimas seniai baigtas. Būtų protingiausia pasislėpti kokiam nors rūsy ir susiveikti netikrą pasą. Toje knygoje buvo visi mūsų pinigai. Aš jį taip nepaliksiu. Jau ir taip sugadinai visą operaciją. Turėsi padėti susigražinti nors pinigus. Nesikarščiuok, gerai? Nuleis ginklą. Manęs ieško, todėl knygą atneši tu. Esi sumanus vaikinas, ką nors sugalvosi. Leila, prašau, nuleis ginklą. Ne. Prašau, nuleis ginklą. Pasikalbėsim laukia. Ne, niekur neisiu, kol neturėsiu knygos. Kviesk policiją. Gustavai. Kviesk policiją. Gustavai. Greičiau. Gustavai, po visko, kas tarp mūsų buvo. Gustavai, ramiai. Seneli, Gustavai. Koks vaizdas? Nežinau, ar mes... Nesvarbu. Dvėjoju, nes jis nori rašyti kvailų dainų albumą. Žiūrėk. Lasnamėje. Sveiki, vaikai. Prisėskit. Šito tikrai nesitikėjau. Gal geriau nepasakokim apie tai mamai su tėčiu. Gal? Mano auklės karjera baigtus akimirksniu. Thank you.
Šitas verslas turi daug privalumų. Šlovė ir pinigai tik du iš jų. Patikėk, žinau, ką sakau. Neveltui mane vadina žvaigždžių kalviu. Apie kokius pinigus kalbam? Kas jis? Aš Anos agentas. Tikrai? Jau turi vadybininką? Tai nekliūtis bendradarbiauti. Viskas priklauso nuo to, ką pasiūlysit. Klausykit, vaikai. Pasakysiu trumpai ir aiškiai. Čia ne Los Andželas ir ne Niujorkas. Būkim realistai. Mes Estijoje. Iš pradžių galiu pasiūlyti 2000. Jei sukursim hitą, vasarą vyksim į turą. Uždirbsim daugiau. Tik 2 gabalai? Juk tai pirmas įrašas. Vėliau bus kita kalba. O kaip dėl kitų sąlygų? Kokių kitų? Užkulisiai, šampanas, asmeninis masažuotojas. Juokauji? Turi susikurti vardą, išgarsėti. O tada, jei norėsi, parduosi ir medžių lapus. Artistės genas užkoduotas tavo DNR. Įsivaizduok savo gyvenimą. Tu pakilsi į kitą lygį. Vieną dieną visą tai bus tavo. Tave kviesi klubus, visi sakys, kad Anna Sovali super žvaigždė. Noriu siekti ko nors daugiau. O reputacija jau bus sugadinta. Klausykit, vaikai. Kompaktų skyrius degalinėje ne tas pat, kas pornografija. Taip, tai paprasta, bet turi mokėti ir tokią košę vertę. Čia ne prostitucija, o masių pramoga. Neturi jausti jokios gėdos. Vis tiek noriu repuoti. Noriu būti reperė. Reperė. Tik iš muzikos neuždirbsi. Iš pradžių turim pristatyti tave visuomeniai, kad jį žinotų, kas tu. Tavo veidą atpažins visame mieste, visoje Estijoje. Tada jie laižys tave kaip ledus. Išgarsėsi. Visi žinos, kas tu, supranti? Reikia šiek tiek makijažo. Pagalvok, ir ateik be šito vaikigalio. Aptarsim detales, privalumus ir trūkumus. Mes pagalvosim ir galbūt su jumis susisieksim. Ką čia darai? Ledinukas per lipnus. Sausainiai būtų buvę geriau. Taip, Janai, juokai baigėsi. Ateina laikas, kai žmogus turi pažiūrėti savo į akis. Ir pripažinti tai, kad taip ilgai atidėliojo. Mergaitė, tai išprogramuota tavo DNR. DNR svarbu. Viskas tavo DNR. Iš pradžių susikursi vardą ir pardavinėsi savo įrašus degalinėse. Paskui galėsi pardavinėti beržo lapus. Visa tai bus tavo. Kurgi ne. Jok darys. Taip, ačiū, buvo labai smagu. Išties. Gal einam kur nors prisėsti? Negaliu, man reikia į darbą. Einam kartu. Plauti indų? Einam. Ne. Labas, sveikas. Negirdėjai naujienų? Ne. Tai mūsų paskutinė diena darbe. Rimtai? Atidarai restoraną? Taip. Jėga. Sveikinu. Keidai? Karlas. Anos vadybininkas. Kietai. Nepažinojau ne vienos indų plovėjos turinčios vadybininką. Kągi, padirbėkim paskutinę dieną. Pirmin, prie darbo. Pats norėjai. Soovisin, kui kell ei üksteist. Öövil leidsime me üksteist.
Čia taip gražu ir ramu. Taip. Tinkama vieta parepuoti. Ne. Kodėl ne? Ne, liaukis. Nagi, ne, nerepuosiu. Aš Genka. Adas Ovali. Parepok. Genka taip nekalba. Jau, Anas Ovali, parepok. Geriau? Ne. Tik truputį, nerepuosiu. Tik man, ne, niekada. Gerai. Vis tiek jau ketinau eiti. Ne, neišeik. Tada parepok. Gerai, jau gerai. Palauk, susikaupsiu. Užsimerksiu, kitaip negaliu. Na, palauk. Aš iš gatvės. Jei noriu, galiu būti prašmatni. Pašiepsiu kiekvieną ausuotą bekoną. Manęs laukia sutartys, taurės ir šlamantys. Pergalė mano rankose. Nes aš galinga. Ir nesustabdoma. Man labai patiko. Bučinys? Ne, repas. Čia ne repas. Vis tiek labai gerai. Taigi, tą blogiukę neutralizavom. Kažkaip keistai jaučiuosi. Tarsi viskas vyko tik mano vaizduotėje. Viskas buvo tik fantazija. Ilgiuosi tavęs. Dabar man viskas kur kas aiškiau. Carmen, reikia pasikalbėti. Jūs eikit. Na. Ko tau reikia iš vadimo? Kaip suprasti? Čia mano reikalas. Nenoriu, kad jis liktų įskaudintas. Jei tu su juo bendrauji, tik tikėdamas į naudos, brangioji Ana, vadimui nereikia tavo apsaugos. Jis stipresnis už mus visus. Baik. Ką darai? Ne prie visų. Kodėl? Kas čia dedasi? Liaukis, nežaiskim vaikų darželio. Ana, tu žinojai, bet vis tiek. Ką jis žinojo? O kaip judu su Marku? Jūs dabar beveik kaip šeima, ką? Pasakyk jai, Markai. Ką pasakyk? Pasakyk, kas nutiko. Tai tavo darbas? Ne, Liz, tai tu. Nekenčiu jūsų visų. Liz, tu šlykštus. Jonai, buvo
Labai malonu iš tavo pusės. Džiaugiuosi, kad įsiaiškinom, bet tai nieko nekeičia. Prisipažįstu, kad suklydau. Daugiau to nebus. Aš... Jis įsikraustė reikia įvyką. Mes... Viskas baigta, Jonai. Palauk. Dar nenorėjau to sakyti, bet... Ne. Karin, ar tu... Jonai, prašau, nereikia. Nereikia. Ne, nežinai, ką norėjau pasakyti. Karin, reikia pasikalbėti. Darbinių reikalų. Liz, tu prievartautojas, pasitrauk nuo manęs. Aš nieko nepadariau, tik užklojau antklodę. Tu mane nurengiai. Ne, tu nusirengiai, aš tave užklojau. O kai užmigai, išėjau. Tikrai. Liz, aš galvojau apie tave nuo tos akimirkos. Nežinau, kaip pasakyti. Ką? Na, tu labai svarbi man. Ir galvoju apie tave visą... Tai yra kartais. Tiksliau dažnai. O Dieve, atleisk. Ką čia darot? Kas dedasi? Neturim pinigų rengti mados šou. Visus atidavėm siuvėjams, o dar reikia samdyti modelius. Šitas šlamštas nieko vertas, Martinai. Pati neleidai parduoti baldų. Bala nematė, neškit. Gustavai, atnešk komodą ir... Otas. Labas, Martinai. Sveikas, klausyk, nepaliksim draugo bėdoj. Su vyrukai susimėtėm ir... Taip, norim tau padėti. Ačiū. Monika, nereikės parduot baldų. Močiutė mirė prieš metus. Senelis negalėjo pakelti sielvarto, todėl sugalvojo, kad jį išvyko į ekspediciją skirtingose pasaulio vietose. O pats krėtė kvailystes. Pats irgi dalyvavau savotiškoje ekspedicijoje. Neįtikėtina. Jaučiuosi paaugęs. Tokiame amžiuje. Gerai, pradedam. Išsiuntėm koordinates. Atvežkit pinigus. Būkit vienas. Jokių pokštų. Mes ginkluoti. Eik. Keidas. Thank you.
Pamaniau, gailėsiesi pardavusi. Klausau. Ana, mums reikia pasikalbėti. Tai nutiko. Sužibo viltis. Genka nori su manim pasikalbėti. Ana! Kas yra? Viskas blogai, labai labai blogai, žiauriai blogai. Kas nutiko? Negaliu eiti į policiją. Aš turėjau... Negaliu apie tai kalbėti. Trumpai tariant, buvo toks reikalas su narkotikais. Sugalvojom šantažuot Keido tėvą, kad gautume pinigų. Negaliu eiti į policiją, nes jie mane uždarys. Nieko negaliu padaryti. Jei tėvai sužinos, man galas. Markai, apie ką kalbi? Negaliu pasakyti. Viskas žiauriai sumauta. Markai, paklausyk. Einam į vidų, bet tavo tėvai namie. Aš viena. Tikrai galiu užėti. Tekstą vertė Marija Bogušytė, skaitė Giedrius Arbačiauskas. Įgarsinta LRT.